išvykimo laikas į Klaipėdą 16 valandų 4. Atsidūriau čia, nes norėjau būti arčiau vandens. Aš čia studijuoju. Aš vykau į Klaipėdą, nes norėjau kažką savo sukurti. Visai kitoks miestas negu kiti miestai. Kiekvienas žmogus gali čia rasti bet ką. Dabar aš įgyveninėjau savo seną svajonę, apsigyvenu Klaipėdoje, tai aš mėgau juos to. Ir žiūriu į tą vandenį ir atrodo net taip gali kvėpti. Tas atsiradimas Klaipėdoje tai tapo kažkokiu tai renesansu. Klaipėdiečiai yra labai tokie, sakyčiau, atviri žmonės ir yra labai paprasta surasti bendraminčių, draugų. Nėra kažkokios labai didelės konkurencijos tarp žmonių Klaipėdoje. Visi vis tiek atranda savo ir kažkaip kitaip savo. Nusiramink, atsipalaiduok. Nereikia čia draskytis, nereikia čia plėšytis. Aš visą svajonę įgyvendinau, nesvarbu kokios jos būtų. Žmonės visai kitokie. Tai įsikvėpimas pilnų plaučių, ramybė. Ir jūra. Tai, ko aš ieškojau Klaipėdoje ir tai, ką aš radau.